97 ir 8. Radijo stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radijo stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia Radio Virtuvė atsidaro. Aš tos virtuvės šefas Arūnas ir šiandien Radio Virtuvėje iškart po rinkimų nakties Genadijus ir Audrius. Sveiki vyrai. Labą dieną. Sveiki. Na kaip tie rinkimai? Nu ką, Andrius Tapinas pasakė, mes laimėjom. Pabudau iš ryto, įsijungiu televizorių, Andrius Tapinas pasakė, mes laimėjom. Aukso podą laimėjom. O tarp kitko šita kampanija buvo labai tokia, aš vakar irgi žiūrėjau transliacijas, tai vyrukai net viso gero Voldemortai jūs sėdėjo samai. Tatuiruotas pasidarė. Paskui supratau, kad jis laimėjo, kad Lenkai nepasiekė 5% ribos. Čia buvo Tapino X idėja tokia. Fiks. Na tai ką, šiandien vyrai radio virtuvėje didelis puodas makaronų. Ir negailėkit savęs. Valgykim. Dvi savaitės srėpsim. Jo, dviem savaitėm. Didelis puodas makaronų. Nu, nesakykit, kad nėra tai buvę, kad iš vakar dienos ką nors dar pakabinat iš puodo. Tarp kitko šito Tapino kompanija, vat vėlgi, nesakykim, kad Lenkai. Lenkai, visų Lenkais viskas ne, yra tai gerai. Tomaševskio. Šitai kompanijai. Atsiprašau Lenkų. Su Lenkais viskas gerai. Lenkai viskas gerai ir Lenkaitas labai gražas, ar ne? Taip. Neprieštaraujat? Ne. Na tai ką, Genadijau, kaip tie rinkimai nustebino, ta naktis ilga buvo? Nu, gan, sakyčiau, trumpa naktis, nes vėlai nuėjau guldis ir ankstikėlios. Tai nustebino, sakykim, ne tiek, gal nustebino, bet kai pirmiausia, aš iš vakarų pasižiūrėjau, ką prognozavo visos tos agentūros, jo, Elta, Vilmorus, Sprinter ir koks vaizdas matos, kad vis dėlto tos agentūros labai klysta ir daugiau kaip 3% ribose. Makaronų kabina. Jo, tai daug. Taip, kad supranti, kad čia tas iš ankstinis, kaip sakant, jų visos prognozės, tai netitinka tai, kas vyksta realybės. Realybės ir negali pasikliauti tais tyrimais. Na, Audriu, apklausos vyksta, 1000 žmonių apklausia, nu tai 1000, nu apklaustų 10 000. Bet aš užtat ir noriu pasakyti, kad ko gero ir tas kompanijas labai nesunku yra gal kažkaip tai ir papirkt, kad tas 1000 žmonių būtų tų, kurių reikia. Kokius 5% man pridėkit. Suinteresuoti šiek tiek pagražinti tos rezultatus. O visumoje tai rezultatas toks, kad vis dėlto tauta nebaudžiauninkai, man atrodo, išeina iš to baudžiauninkų mentaliteto ir nenulenkia galvas, kai gauna 200 eurų iš valdžios. Nu, valstiečiai galėjo daugiau gauti. Ne, tai dabar aš vat, ir paskui pagalvoju, o ką dabar valstiečiam daryti, kad dar perlauš šitą rezultatą? Nu, ką reiškia, darai, kaip dabar... Audrius sakė, Katiušos principu dar po 200 eurų. Ne, dabar valstiečiai paprašys susigražinti po 200 atgal. Tie, kas už mus nebalsavo, dabar Šimunytė turės atiminėti, ką valstiečiai dalino. Nu, jokai vyrai, bet rezultatai šiaip daugelį nustebino rinkimų. Bent jau daugia mandatė šitą apygardą. Vakare, kai žiūrėjau jau tą prieš 12 valandą, jau paskutinį kartą visus rezultatus, buvo aišku, kad vis dėlto Tėvynė sąjunga laimės, nes tas atotrūkis pradėjo... Ne, didėjai miestai. Jo, didėjai miestai, kai tik tais pasileido didėjai miestai, bet vėlgi yra fenomenai, tų vienmandatininkų, sakykime, Gargždų apygarda, Petras Gražulis, šiandien Marijono Mikutavičiaus geri žodžiai, sako, jis gali su pilna narkotikų mašina ir lavonų bagažiniai važiuoti į vaikų lopšelį darželio teritoriją ir jis tiek bus nepažybalsos. Tai va, čia visiškai nepaaiškinami fenomenai iš tikrųjų šitoj vietoj. Gerai, dabar per traukėlę muzikinę vyrai, Genadijus, Audrius ir aš Arūnas šiandien radio virtuvėje ir mes, aišku, aptarsime šiandien, na, rinkimų rezultatus, didelis puodas makaronų. Negailėkit savęs, vyrai. Taip, negailės. RS2 visada linksmiems. 97
Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Dar kartą sveiki gyvi, čia radio virtuvė, kepa, verda, čirška, čia viskas, Genadijus ir Audrius šiandien radio virtuvėje, žinoma, kaip virtuvė be šefo, Arūnas. Taip, šefa būdina ir galingai. Taigi, ir didelis podas makaronų, užteks visai savaitai, manau. Taigi, rinkimų rezultatai, Genadijau, na kas nustebino, ko čia mums dar tikėtis? Ko gero, labiausia nustebino tai Laisvės partijos tie 9%. Tai tikrai nei iš ankstiniuose, niekur nebuvo kalbama apie juos kaip apie praeinančius 5%. Atsiminkit, visą laiką buvo 3,8, 4, ten, bet kad jie peršoks 5% ribą, tai net nebuvo planuota. Ir dabar tie 9% tikrai rodo, kad ko gero jie prisitraukė jaunimo balsų. Jaunimas balsų. Jaunimas, aišku, ten mes žinom jų tas nuostatas pagrindinės, kur pasisakydavo visuomet televizijonėse debatuose, tai jaunimas tikrai juos palaikė ir jie gan normaliai gavo. Na, kita partija, kuri, sakyčiau, nenustebino, o taip ir turėjo būti, tai Tėvynė sąjunga. Ir 23 vietas dabar, ir kai pažiūri, reiškia, dar po 2 savaičių vienmandatinėse apygardose, aš bent pažiūrėjau visas vienmandatinės, kuriuose jie pirmauja, tai mano nuomonė ten yra, reiškia, atotrukis 2-3 kartus daugiau balsų negu antra vieta, tai dar apie 30 vietų jie gali gauti. Na, tokia ta rinkimų kampanija konservatorių nebuvo kažkokia ryški, Audrių, ar ne, tokia gana nebuvo, tai vienintelė Ingrida ten priekyje ir viskas. Aš, mano galva, iš tikrųjų, čia didžiulė buvo Šimonytės įtaka iš šituose rinkimuose ir jos tas prezidentinės visas turas kandidatavimas davė matyti labai gerą impulsą. Vienas dalykas, kitas dalykas, vėlgi, kiek balsavo už konservatorius, kiek balsavo prieš valstiečius taip, ir socdemus. Šitoj vietoj vat, labai sunku atskirti, nes paimkim vieno Šiaulių apygardas, pasižiūrėkit Saulės apygardoje konservatorių atstovė praktiškai su Šiauliais labai mažai turėjusi kažkokių sąlyčio taškų, tiesiog kad kandidatavusi liko trečia ir labai, sakyčiau, geras rezultatas virš 2000 balsų, tai mane irgi nustebino. Nu, vėl tas švituoklės principas ar priešiški balsai, nežinau, nesuprantu šitoj vietoj, sunku turbūt atskirti šituos dalykus. Šiaulių kaimišką pasižiūrėkim apygardą, vėlgi Kestutis ar ne, Masiulis puikiai pasirodė, kur vėlgi su Šiaulių kaimu turbūt labai mažai ką bendro turi, bet vis dėlto surinko ir išėjo į antrą turą. Kas ketvirtas rinkėjas balsavo už konservatorius? Nu, puikus rezultatas šiaip. Ne, jiem rezultatas labai geras. Dabar dar iš tų partijų, kurios, sakykime, na, aš bent galvojau, kad tikrai daugiau balsų gaus, tai buvo Lietuvos socialdemokratų partija. Tikrai jie gavo gan mažokai tų mano, balsų. Taip, mano galva, kad socialdemokratai turėtų labai labai daryti rimtą susirinkimą. Čia ko gero ir su lyderio atsistatydinimo kažkas tai turėtų vykti, nes mano galva, jų rezultatai yra labai prasti, iš tikrųjų. 9%. Bet ir jūs dar pažiūrėkit, nu kad toli neikim, žiūrėkim Šiaulių apskrities savivaldybės rajonus. Akmenės rajonas, meras labai stiprus, Vitalijus Mitrofanovas, socialdemokratas. Daugiausia balsų gauna valstiečių partijos Ąžuolas. Dabar paimkim tą patį Pakruojį, kur irgi Pakruojo meras socialdemokratas ir gan svariai laimėjo savivaldos rinkimus. Šitoje apygardoje vėlgi nėra socialdemokrato. Na, vis dėlto rinkėjai balsuoja už asmenybės irgi. Nu jo, čia daug faktorių. Dabar toliau žiūrint Joniškį. Vitalijus Gailius, kur tikrai vienas iš stipriausių liberalų Lietuvoje. Taip. Liudas Jonaitis pirmauja. Socialdemokratas. Tai čia aš tas asmenybių, čia faktorių aš manau, kad labai daug, bet kokiu atveju socialdemokratų partija būdavo visą laiką viena iš lyderių. Ir pažiūrėkit, ankstesnius, dar senesnius rinkimus, reiškia, vis tiek tai būdavo ta, kuri partija, kuri turėdavo dažniausiai teisę formuoti valdančiąją daugumą ir taip toliau. Tai dabar praktiškai jų įtaka ir jų tie balsai
balsai bus, nu, tokie labai labai. Na, tas kilimas partijos, na, atplyšo dalis tų partijos narių. Ir vieni negavo, ir kiti dabar nieko negavo. Ir kiti nelabai kažką laimėjo, bet tie, kurie atplyšo, tai irgi nieko nelaimėjo. Nieko, ne. Tai bet jie vienmandatės turės. Jie vienmandatė turi realią vieną, ir dvi dar kausis, kur neaišku. Čia socialdemokratų darbo partija. Tai va, taip. Tai jie gali turėti vieną, dvi vietas. Tai irgi nieko jiem stebuklingo nėra. Na ir aišku, dar viena partija, kuri guldė galvą, jūs dėl to savo procentus išguldė, tai darbo partija, kuri turi 9 vietas dabar, ir dar vieną vietą tikriausiai jie gaus, nes ten irgi yra antram turė stiprus vienmandatinis. Na, va, tas fenomenas Uspaskicho, ar ne, grįžo jis prie to partijos vairo ir padarė savo. Ne, tai padarė, tai yra žmogus, turi charizmą, turi, kaip sakant, turi tą savo ir turi tų... Nors ir nebegeria, ir pas panas nebevaikšto, ir šiandien, ir jeigu jūs vakar matėt, ir šiandien iš ryto išneka, tai matos, kad turi stiprius sveikatos problemų, kokia lyga, neaišku, gal gripas... Čia Viktoras? Viktoras, taip. A, jisai kosėjo ten. Jis labai stipriai kosėjo, ir nes šiandien viena žurnalistė paklausė, Juknos ten sąrašo vedlio, tai sako, kokia čia lyga serga jūsų dabar, tai kažkaip tai atsakymo nebuvo nusiplovę gražiai. Kokia jau ta lyga tokia, bet aš tai iš kitos pusės vertinčiau iš tikrųjų šitos partijos tą fenomenalų sugrįžimą tokio kaip Fenikso. Ilgisi, reiškia, mūsų rinkėjas dar vis dėlto, reiškia, tos tarybų sąjungos matyti, ar tų sovietinių laikų, ir matyti, tas rinkėjas niekur nedingęs, jisai tik tais buvo nevilty, kol mūsų išganytojas buvo dingęs, ar ne, ir dabar atsirado. Taip, sakyčiau, kad vis dėlto rinkimai yra tokia kova turi būti. Nu, Uspaskichas, jis moka kautis, ar ne? Moka, jis moka vaidinti, moka kalbėti. Arūnai, tas visi, nu, aš pasakysiu tiesiai šviesiai, tie pezėsiai ten apie tuos vibracinius dažnius visus, nu, nelaikau aš. Nu, kai kam čia patiko? Čia ta rinkiminė kova, mano galva, tai yra, tiesiog reikia vertinti vis dėlto, išvelgti, koks tas rinkėjas yra ir kas jam yra svarbu. O, labai teisingai. Nu, ir dar ne viena, visi profesoriai ne rinkėjai yra. Jo, tai mes galim šiandien matyti iš tų, kur ten 1% nesurinko partijų, kur tikrai ir profesorių buvo šiandien iš ryto rodo. Nu, Arvido Juozaičio, nu, ten, kiek ten, 0,8, 0,9, tai, nu, žmogus sėdi ir skeščio, rankom pinigų nėra. Aišku, dėl pinigų trūkumo net... Pinigų visiems nėra. Ne, rinkimam. Tas pats ir Laisvė ir Teisingumas. Žemaitaitis sako, nu, lygtais jis gali tą vieną vietą, Žemaitaitis ten irgi... Jis ten laimės, nu, Šilutėj. Šilalė, Kelmė. Ja. Tai galbūt laimės, bet ten su konservatoriu antram turė susivaržysis. Ir sako, tai va, neturėjom daug pinigų, rinkimam negalėjom daug išleisti. Ai, Žemaitaitis neturėjo. Ir Žemaitaitis neturėjo, taip pat šneka. Tai va, ir dar viena partija, kuri, ko gero... Nu, jau mes pačioj pradžioj čia pajukaudomi pasakėm, prieš kurią Tapinas laimėjo, tai Lenkai, kurie turės 3 vietas. Geriausiu atveju. Nu va. 2 dabar turi jau vienmandatičius ir Rita Tamošūnienė, nebaigus asfaltuoti upelio gatvės. Nu, tikriausia... čia yra didžiausia Lietuvos problema, kad nebaigė tos gatvės va, asfaltuoti. Per mažai gatvių asfaltavo Tomaševskio Kebrytė. Gerai, makaronai ant stalo, garuoja, ir dabar pertrauka muzikinė, o po pertraukos mes tęsime rinkimų temą. 97 ir 8 FM. Visada stipriems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Taigi, čia radio virtuvė, kaip atominė jėgainė, verda kepa čiršką. Ir viskas gerai, čia makarono didelis puodas, Genadijus ir Audrius šiandien radio virtuvėje. Žinoma, yra šefas tos virtuvės, apie rinkimus kalbam.
Makaronai tinka. Makaronai labai tinka, nes... Genadijau, na, nesuveikia tie 200 eurų ir visos dovanas milijardinės žmonėms. Valstiečiai negavo tiek, kiek tikėjo. Ne, taip, taip, bet aš galvoju, kad vis dėlto tas 200 eurų dalinimas, jie galbūt, jeigu nebūtų dalinę, jie ne tiek nebūtų gavę dar. Dar būtų 5% ko gero. Būtų gal dar mažesnė. Jeigu ne korona. Tai, jeigu ne korona, taip. Tai va čia jiems tas, tos sąlygų sutapimas, tai turi jie tų, dar tų vietų, 16 garantuotų, 7 ten, kurie pirmauja, sakykime, tai jau 23 bus, nu ir dar 10 apygardų, kuriuose dar gali laimėti ar nelaimėti. Tai neprūdai. Neprūdai, bet ir nėra mažai. Tai čia ko gero tas rezultatas, kurį jie svajojo 16 metais turėtų, bet jie gavo tada daugiau. Ir dabar, man atrodo, irgi nebesuveiks tas, kai atsiminat prieš 16 metų rinkimai, kai antram turė ten galėjai dramblį statyti valstiečių partijos sąrašiai ir jis būtų nunešęs bet kurį. Žirafas laimėjo. Ja, nu, bet ką ja, išrinka. Būtų. Tai galvočiau, kad aišku, nesuveikia, tai vėlgi grįžtų prie to, kad ko gero tauta nebaudžiauninkai ir nežiūri savo ponui į veidą ir laukia, kada duos tuos 200 eurų, nebaudžiauninkai, mąstantys žmonės ir jie padarė pasirinkimą tokį, kokį padarė. Aš tai, Audriau, sakyčiau, kad tuos rinkimus daugia mandatį vis dėlto laimėjo liberalai. Kodėl man taip noris pasakyti? Be jokios abejonės šitoj vietoj matosi visiškai nauja rinkėjų generacija ir pažiūrėkit, dvi liberalios partijos. Visi anksčiau, pamenat, visi sakydavo, vat jeigu liberalo būtų viena stipri partija, tai tada jinai tikrai daug laimėtų. Ir ten, vat, jeigu pamenat, būdavo vienais rinkimais netgi trys buvo pakraipas. Taip, dabar iš tikrųjų iš dalies buvo ta, sakykime, laisvė ir teisingumas siejamas su liberalų. Taip, kažkiek tai tų rinkėjų nusinešė. Bet dabar akivaizdu, kad dvi partijos praėjo 5% ir jos dar vien mandatėse, man atrodo, kažkiek laimės. Jo, bet tai vėlgi, žinokit, niekuomet politikui nebūna sudėties ženklo. Tai jeigu būtų buvus viena partija, tikimybė, kad 10% surinks, galbūt ir nebūtų buvę. Tai būtų buvę vėlgi 7. Tai vat jų tas įsiskaidimas, vėlgi liberalai, jų irgi yra įvairių pakraipų, įvairių, tai vieni ėjo į... Na, bet Žolytės jaunimas nori. Tai va, tai va. Aš manau, kad čia ne vien, žinokit, čia ta Žolytė, čia toks gražus pasižaidimas. Aš manau, kad apskritai atsiranda naujas auga elektoratas rinkėjų, kuriems nu, nepriimtinos nei socdeminės, nei ne, valstietiškos tai doktrinos, ta prasme, dėstomas. Ir šitoj vietoj vat, liberalai ir gavo. Ir dar kitas dalykas dėl tų 200 eurų, ką noriu pasakyti. Manau, kad, žinokit, čia buvo dar kitas efektas, vat, kai mes kalbėjom apie konservatorių reiškias laimėjimus šiaulietiškose apygardose, kurių tikrai, nu, jie ne šiauliečiai visiškai yra. Ir manau, kad priešiškai iššaukė priešingą reakciją, todėl, kad tie, kas negavo po tos 200 taip, taip. Ir normaliai, sakykim, šiaip, nu, įsilavinę, normaliai mąstantys žmonės, juos turėjo papiktinti šitas pinigų drapstimas į kairę į dešinę, nes visi suvokė, kad juos reikės gražinti. Kažkada baigsis tas balius. Ir reikės gražinti. Bet aš ir dar grįžtant prie tų liberalių, jeigu pažiūrėkit, kai buvo debatai, Aušrinė Armonaitė tikrai visuomet pasirodydavo labai gerai. Jin tikrai... Ir iški yra. Mūsų Viktorija, kadangi šiaulietė, super, puiki moteris, bet jin, nu, nėra to agresyvumo. Inteligentiška. Bet, tai va, elegantiška. Bet sutikit, kad jinai meistriškai prikėlė šitą partiją. Praktiškai daug kas prognozavo šitai partijai visišką nulį ir dingimą iš politinės arenos. O jinai, vat būtent gal dėl to, kad jinai būtent tokia buvo, inteligentiška, parodė visiškai kitą veidą ir tai buvo labai gera atsvara tiem skandalam. Aš tai pastebėjau tokį dalyką, vis dėl to, kuo toliau, tuo labiau lemia didėjai miestai. Tai čia net akivaizdžiai matės. Viską. Dabar, pavyzdžiui, šie rinkimai parodė, kad lemia didėjai miestai. Bet Šiauliai nepapuola jūs ar... Šiauliai dėja, bet nepapuola. Nebepapuola. Nebeatspindi to rinkimų... Nes, Genadijau, nu, kaip šiandien... Vat pasakyk, vat tu turi pasižiūrėjęs visą naktį, žiūrėjai kompiuterį. Kaip balsavo šiauliečiai vis dėlto? Ne, tai šiauliečiai dėl partijų tikrai nespėjau pasižiūrėti, bet jeigu žiūrėti vienmandatininkus, tai labai nedidelį skirtumą apylygį ir Stasys Tumėnas ir konservatorių atstovas
Ir Aušros Šiurkus Martinas ir Saulės apygardoj Valerijus Simulik ir Domas Griškevičius, tai nėra dideli, sakykim, atitrūkimai vieno nuo kito. Saulės apygardoj, tai keturių, ten iš viso šimto su kažkiek nu, balsų skirtumas. 2%. Praktiškai jie lygiai išėjo. O tarp Stasio Tomėno ir Martino Šiurkus 4%. Taip, kad šiandien prognozuot, kuris nugalės, aš nedrįščiau. Ir tikrai, na, matysis po dviejų savaičių matysim. Na, o Šiaulių rajone, aišku, Baškienė, kaip sakai, irgi nepasiekė 50%, kur jau būdavo. Bet labai nedaug. Labai nedaug. Nu, vat, ir dar norėjau pasakyti, Radviliškio nepaminėjom. Antanas Čepanonis tikrai gan tvirtai ir jis ten tikrai turėtų laimėti. Radviliškio meras ir gan atotrukis, beveik 3 kartus balsų daugiau negu ten antrą vietą užėmęs. Buvo, tai matom, kad dar čia kova įdomi, bent Šiaulių mieste bus įdomi kova ir šiandien tikrai nedrįščiau prognozuoti, kas laimės. Faktiškai, jo, šiaulietiškose apygardose tiek Saulė, tiek Aušros dabar lygiai vertė kova. Na, o žiūrint Lietuvos mastu, vis dėlto galvočiau, kad didžiausia tikimybė šiandien žiūrint į valdžios formavimą turėtų ko gero centro dešinioji pusė. Vis dėlto žiūrint į tuos rezultatus matos, kad ko gero centro dešinioji ir tarp kitko, ten ko gero viena iš lemiamų tokių pozicijų turės darbo partija. Su savo 10 auksinio korto. Auksinio korto, tai išsitraukti. Nes tai yra darbo partija, aš visada sakau, yra valdžios partija. Nesvarbu su kuo, bet svarbu būti valdžioj, man taip atrodo. Tai vakar labai lygiai taip pat kosėdamas, reiškia, ponas Uspaskichas jo, labai teisingai jis pasakė, sako, aš nesirišu nei prie vieno, sako, partijos, ten labai žurnalistai bandė išpešti iš jo, tai ar jis čia vienus labiau mylit, ar su kitais labiau norėtumėt, ne, mūsų programinės nuostatos yra svarbiausia. Bet, ir mes už postus jų tikrai neaukos. Bet jūs pažiūrėkite, apie tai šneka visos partijos, visos programinės nuostatos, nors tu paklaus dabar rinkėjų, kuris bent būtų skaitęs kurios nors partijos tą programą, nu labai retas, kuris skaitė ir žino. 1000 eurų minimalus atlyginimas. O? Tai čia, aišku, fantazijos ir tikrai mes turim tų pavyzdžių, kai jie buvo valdžioj ir pakeisdavo nuomonę ir kaip mes šnekėjom, neapmokestinamas minimumas turi pralenkti vidurkį. Minimalus. Vakar kažkas dar pasakyko, paklausė, sako, tai gal jūs švietimo ministru tapsit? Ne. Aš inovacijų. Finansų. Švietimas tai vargas yra, ten daug problemų, bet va, kur tokie susisiekimo arba energetikos. Niekas nenori jo švietimo ministru būti. O tarp kitko, šitoj vietoj, vat, į man tas momentas labai buvo toks kaip lakmuso popierėlis, jis labai gerai parodė iš tikrųjų tikras nuostatas ir siekius. O kodėl švietimo ministru niekas nenori būti? Juk švietimas tokia svarbi. Svarbiausia, ko gero. Ko gero svarbiausia, taip. Bet visiems reikia tų asfaltuotų keliukų. Ten didžiųjų milijardų. Na, gerai, dabar pertrauka, po pertraukos va, Genadijus užsiminė, kad turėsime ko gero dešinėje vyriausybę ir dešinėje daugumą. Dabar pertraukėlę. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada žingeidiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Čia radio virtuvė, bet po kelių minučių užsidarys tą radio virtuvę. Šarūnas tos virtuvės šefas, Genadijus ir Audrius. Šiandien kabina makaronus, čia mums didelis podas, rinkimai. Na gerai, tai Genadijau prieš pertrauką užsiminėjai, kad ko gero gali būti, kad dešinioji bus centro dešinioji koalicija. Taip. Nu aš taip pagal skaičius labiau dėliojas centro dešinioji negu kad centro kairioji, nes kai žiūri dabar antram turė, vis dėlto konservatorių, bent didžiųjų miestų, jeigu pažiūrėtumėt Vilnių, pažiūrėtumėt Kauną, tai akivaizdžiai matos, kad ten pirmaujantis yra konservatoriai ir gan stipriai atsiplėšia nuo kitų. Aišku, rajonuose čia ir valstiečiai dar gaus, ir kitos partijos taip pat. Nu, vat, Laisvės partija, tai aš matau, neaišku, kaip Aušrinė Armonaitė, ten užsienio lietuvių toje apygardoje, ten su konservatorė. O sakė Linkevičius laimės. Linkevičius ten toli, trečias liko.
Taip pat man toks įspūdis darus, kad liberalų sąjūdis dar turi ten potencialo vienmandatinėse ir Simonas Gentvilas Klaipėda, bet ten irgi su konservatorė, eina labai nedidelis skirtumas yra. Tai taip, kad bus labai įdomu, aišku, čia bus tų apygardų, kur dešiniosios jėgos tarpusavį pešis. Aš manau, kad tie rezultatai dar tikrai nėra vienareikšmiškai aiškus ir dar gali čia būti postokių šiokių tokių į kairį dešinį, bet aišku, stebuklų nebebus. Ne, didelių stebuklų nebus. Kitas dalykas, kad Šimonytė vis dėlto Lietuvoje gavo daugiausia pirmumo balų ir ko gero šiandien jau nuo pat ryto jin jau, kaip sakant, ją pristato kaip būsima galbūt kandidatė į premjeres, bet man tai dar vienas toks įspūdis, kažkaip tai rinkimų kompanijoje Gabrieliaus Landsbergio nesimatė, bet nu šiandien ryto jis jau šalia dešinė pusė mankštinas ir ležuvį miklina, tai va truputį tas keistokai yra žmogau, nu tu jeigu, nedalyvavai jeigu, tai rinkiminiai kompanijai, bijojai, tai dabar biškai irgi duokit tiem, kiek kurie koja. Šiaip konservatoriai apskritai jaudriu, ar ne, tokių idėjų kažkokių rinkimų kampanijos metu net nebuvo. Astravas buvo ir Baltarusija ten jų kortos. Ja, Gabrielius dabar maudosi tose šlovės pusluose. Ja, Pavilonis šalia, ten daug turi irgi atitrūkęs. Šalia Šimonytės, bet faktiškai pripažinkim, kad būtent jie šitą moteris taip, ištempė ir iš tikrųjų tas didžiulis balsų kiekis, bet kur jos dėka, ko gero, yra daugiausia, nes jinai ir jeigu pastebėsit ir matėt ir stebėjot, jinai dalyvavo visuose pokalbėse. Nesislapstė. Nesislapstė ir kaip iš tikrųjų tai, taip, ir iš tikrųjų tai davė labai didžiulius pliusus tai, kad jinai dalyvaudavo ir didžiausias simpatijas. Kaip, sakykime, teko stebėti penktadienio vakare, reiškia, per televiziją matėt, ar ne, 5 lyderiaujančių lyderių ir va, Skvernelis ten jau buvo ir vėl sugebėjo sėkmingai įsišaut savo į koją bent kelis kartus. Man visiškai nesuvokiama ir lygioj vietoj nu, kodėl jis tai padarė, vakar, bet padarė. Vakar per televiziją, kiek mačiau, Ramūną Karbauską, jis ten interviu dalino, na šiaip toks nelaimingas veidas bet buvo. Bet man tai, kai ir šiandien jis pasakė, jis tikisi vėlgi 16 metų antro turo stebuklo, kai drambliai galėjo praeit po valstiečių žalių partijos. Naisių vasara baigėsi. Ne, man atrodo, kad nepasikartos tas 16 metų. Stebuklas nepasikartos, ne. Bet palaukim dar to antro turo. Tai palaukim, neprognozuokim taip iš anksto. Aš manau, kad bus ir praėjusi ir antram turė. Taip, praėjusi, garantuotai. Antras turas bus įdomus, nes iš tikrųjų labai daug kur vienodai dalykai, rezultatai jo, yra. Jo. Labai daug kur, kad ir Sauliai. Praktiškai tenai tas prie 3000 balsų, ten tas 100 ten ar 50 ne, ar 120 čia yra nieko nereiškia. Yra užruos apygardą, dar taip, jokio neturi, dar irgi jokio skirtų. Na, ačiū vyrai, Genadijus ir Audrius šiandien radio virtuvėje, primenu. Indus susiplaunam patys. Susiplaunam, makaronus ant ausų ir įsinešam. Jo, makaronų dar liko, pasiliksim dar kitai dienai. Aš Arūnas, tos virtuvės šefas, uždarau radio virtuvę ir kaip visada sakau, na, indus susiplaunam, taip, išsiskirstom draugiškai, nes politika nėra priežastis muštis ne. Namuose, ar ne? Taip. Iki kitų susitikimų. Iki. Iki. 97 ir 8. Radio stotis RS2.